Pasiruošę? Taip! Ar pasiruošę? Taip! Ar tikrai? Taip! Kas mes? Vyrai! Kas mes? Vyrai! Kas mes? Vyrai! Kas mes? Vyrai! Wow! Šimto procentų išpėt, kad nieko neliktų irgi. Visą miškį. Ne, bet yra tokios dudelės. Aš jau viskas problem savo. Ai, bet ne, po žemę galiu pasislėpti. Ten gyveno, ten gyveno. Ten gyveno, net šitą patį. Nu ką, pradedam kelionę. Šiandien yra šeštadienis ir varysime per ežerus, upes ir gražiausias vietovės. Junkis. Vyrai upe! Kas mes? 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 Tikslas dabar tėčiam, neleiskit paaugliam pabėgti nuo klausimų. Maksimaliai išduokit klausimų. Kodėl? O kodėl? Aš nenoriu mokyklą. O kodėl tu nenoriu mokyklą? Nes man nepatinka. O kodėl? Tėveliai yra kodėlčiukai. O paskui jūs pabūsit kodėlčiukai tėveliai. Gerai? Gerai. Tai ką, pasiruošit? Irgi dar? Gerai, aš du pasiūsiu. O kas pasiūs? Tau kodėl? Kodėl jūs čia atvykot? Kad paviešiausiai, kai viršiausiai dvyrių. Tai dvyrių. Kaip jis įmėgoja? Nėra uždavęs klausimus savo tėvelį. Arba tiesiog galėtume eiti. Aš kitas žodis moteris. Davai pasaulyje. Žemė saugiam medžių. Yra ir medžių? Jo, medžių. Pasiruošę? Tai! Judam! Duok ranką. Nu jo, ai. Čia galėsim, tu aš patikrinsiu. Aš truputį sušlapau. Tai viskas gerai. Čia gilis didelis, tai galvokit kaip dedas. Jūs sakėt, čia spaugintėm susitiek. O Donatai, nu kaip pas šitą vietą eina? Ai, ne, jis čia kaip ir... O, čia grubėjo atsargi. O čia domant, kai įsuosiu, o čia šokų aš, o ten labai tokia šilėjo. Donatai, mūsų apdavai. Donatai, čia tikrai šitas kelias ant tavo telefono sušlapo. Mano, aš kur žinot, kad visi telefonai waterproof? Čia gilu. Čia įplanuojam. Esim toliau. Mano koja knygo, Anja. O pats didžiausias malonumas buvo tai išsirasti. Kuo labiau pažinau save, tuo patogiau.